Labas rytas. Nu ką, prabudome ir kelkimės. Tiksliau, prabudau šeštą. Kažkaip dar norisi pamiegoti, tyku, ramu. Nu, dar pasnaudžiau. Prabundu septintą, gaidžiai gėda, laikas keltis. Nu, visu čia gaidžiai. Nu, čia yra tokia va. Gyvenvietė nedidelė aplinkui mane. Kažkokia labai įdomi keura koplytėlė. Kalnai aplinkui. O aš paprastas žmogus, ant kelio darau savižėlės. Su šokoladu, kaip visą laiką. Mano energijos bomba prieš ugnikalnius. Tai kaip suprantu, čia yra Pujekuje. Ugnikalnio viena iš briaunų, tikėtina. Jo, čia turėtų būti vienas masyviausių ugnikalnių visoje Čilėje. Ir kaip sakoma, vienas gražiausių pietų Čilėje ugnikalnių. Nu, krateris 2 km yra rimta. Kaip pavyzdžiui, Agungo ugnikalnio krateris buvo 800 metrų. Čia 2 kilai. Tai bus turėtų būti įspūdinga. Pasižiūrėjau oro sąlygas, tai viršų 2 km aukštyje turėtų būti dieną 3 metrai per sekundę. Tai labai geras, labai geras. Bet gūsiai iki 10 metrų. Tai ar droną pavyks pakelti? Yra tikrai šansų, bet prižadėti negaliu. Jo. Bet kokiu atveju šiandien giedra, net iki 26 laipsnių kyla. Aišku, šito altitudėj. Bet ten tikėtis tokio apšerkšnyjimo, kokį turėjau ant Osorno ugnikalnio, turbūt nelabai realu. Na ir kaip sakiau, tek šokt per tvorą, nes matau, kad sekmadienį nebus šiandien gyvos dvasios. Kremuko nuo saulės. Liau, čia biškį per daug užvaliau. Aš niekad gyvenime tokių dalykų nesitepu. Bet čia gali būti nemažai saulutės. Tai va toks keliukas link ugnikalnio. Kliukas. Nu, aš jau pasimokiau. Man jau įspyrė. Jaunas. Taip, taip, taip. Bėgam, bėgam. Welcome. Bomos geyser. Nu va. Ta kelis po truputį vingiuoja. Tikrai negaliu skūstis. Vos ne automobilinis keliukas. Nu, ne visur tenais grioviai, grioviai, bet šiaip tai viskas kol kas čiki. Rytas tobulas. Aišku, tą patį sakiau ir prieš Osorno. Ir paskui vėjas vos manęs nenuputė nuo jo, bet nenoriu prisišnekėt. Bet kol kas ta kelis gražus. Tuoj paskui išeisim iš miškelio. Prasidės uolienos. Išskraidantys akmenys.
Nu, gal akmenys, ne, tikėkimės. Tie akmenys skraidė dėl to, kad ant to sorno buvo 13 metrų vėjas per sekundę ir tikrai toks vėjas išjudina tos riedulius. Blemą, nusiemiau GoPro nuo galvos. Va, buvau su 8, viskas čiki. Užsidėjau 9. 9 GoPro didesnė už 8 sunkesnė ir nu viso, ta šalmas lenkas, sunku tai galvai. Nu, aš čia taip normaliai susiveržiau, bet vis tiek. Šitą kamerą lengviau neštis rankoje, negu tą GoPro ant galvos. Tai galvoju, ai, prasidės kokia sunkesnės kliūtis, tada užsidėsiu tą GoPro. O, čia mano heiteriai. Kažkas sugebėjo tais visais tokais atvažiuoti su džipukais. Na, šiaip taip ir rašoma, kad čia yra paskutinis taškas, kur tipo kaip ir įmanoma atvažiuoti su mašina, bet taip lebački, kad čia atvažiuo dar turėjai dvi tvoras atsitraukti tas spygliuotas. Nenorėjau būti toks nahalas, čia gal vietiniai, neaišku, bet na čia jau tikrai tik tais pėstute baigėsi automobilių kelias. Nu ir šiaip čia nes toks šir kelias, tai turėjo neblogai paplaušėti, kad iki čia atvažiuotų. Medžiai išvirtė, trumpas pit stopas. Gerai čia dar miške, nėra per karšta. Ir vėjo nėra. Jo, kol kas. Baigsis miškai. Nupūs mane vėjas, tradiciškai turbūt. Nu, miškui keliukais džiunglėm. Na, kol dar nėra kelias per daug sudėtingas, gal jis ir netaps. Visgi aukštis yra 2-2-3-2, jei neklystu. Tai matysim, kaip koks šinais bus tas statumas. Tai galiu truputį atsakyti klausimų iš praeito vlogo, iš Osorno. Gavau pastebėjimų dėl titrų. Ir dėl labai didelio garso. Taip, tai čia visiems tiems, kurie sako, geriau filmuok su telefonu, tai... Va, matot, ką reiškia filmuot su telefonu. Vaizdas gal sąlyginai stabilus, bet kai tu filmuoji su save, su galinė kamera, tai yra tragedija. Visų pirma, tai... Ta telefoną laikyti kažką netyčia nuspaudė. Aišku, reikėtų tada tripodo. Kitas dalykas, garsas telefono. Patys matėt, koks mikrofonas yra šūdo gabalas. Tai GoPro visai neblogai dar susitvarko su garsu. Vėl tą telefoną. Telefonas tik storiam ir live transliacijom. Daugiau jis man iš jukšlėdėžė. Šitas dalykas. Titrai, taip. Titrai tikrai būtų labai gerai tokiu atveju. Bet žinokit, titrai užtrunka sudėti. Ta prasme... Atrodo, kad ir paprasta, ir tai nėra kažko ypatingo, bet jau užtrunka. Ir tada to vlogo nebūtumėt pamatę tą dieną. Būtų įkritęs kokią trečią ryto, ketvirtą su titrais. Tai, ai galvoju, ten jau ne žodžiuose buvo esmė, ką aš sakau. Ten buvo ta pati emocija. Kažkas rašė pritildyti vėjo triukšmą, uždėti garsių muziką. Fuck it, jei norit muzikos, www.youtube arba spotify.com. Ten bus daug muzikos. Čia aš norėjau parodyti tą visą realią situaciją, koks ten iš tiesų yra vėjas. O jei per daug triukšmą tiesiog galima pasitildyti. Žinoma, geriau galėjo ten girdėtis mano žodžiai, bent truputį. Bet telefonas gaidys yra. Tai žodžiu, o ką aš sakiau? Galiu pasakyti dabar. Osorno ugnikalnis per paskutinį pusšimtį, per paskutinį tūkstantį metų, pusę tūkstančio, per 500 metų išsiveržė 11 kartų. Ten kraterio nėra. Todėl jūs kai matėt, kad aš ten lipu tą ledo sieną ir paskui galiausiai užlipau ir aš ten šaukiau, ten ir buvo viršūnė, nes Osorno kepurė yra tokia ledo didelė apskritai kepurė. Pačio kraterio nėra. Įdomus ugnikalnis. Negana to,
Osorno ugnikalnis net nebuvo mano 13-ukė. Man jį parekomendavo, sako, fainas gražus ugnikalnis į kopkį. Nu gerai, sakau, jis kaip ir 14-as. Bet aš šiauriai negalėsiu vieną kopti dėl minų lauko, tai vis tiek išlieka 13 ugnikalnių. Tai tas dalykas. Na ir per ir paskutinį kartą jis buvo įsiveržęs prieš 150 metų. Ir tada uolieno sakmenys buvo dasirdenę iki pat ežero. Iki pat to mano kempingo. Kažkas sakė, kad aš garsiai kvepuoju. Ne, sunkiai kvepuoju. Ne, aš tiesiog taip kvepuoju. Nors mano pulsas 125. Šiaip, garsiai kvepuoju, net ir ramybės būsenoj. Tai va, tiek apie to Osorno. Ir ką aš dar ten sakiau, kad nu, bus žiauriai daug reikalų nusileisti, nes iš tiesų ranko šalo. Užsidėjau striukę, biškiai jau geriau. Ta prasme, vėjas žiaurus. Nu, tu jauti, kad tu gali nenusileisti. Ir tau gali būti ne piragai, ragas tau gali būti. Tai buvo labai daug įtampos tenas viršui. Ir tai įtampa daugiausiai kėlė, tai jau būtent ne vėjas, bet tai debesis, rūkas. Nematomumas, va kur jo didžiausia bėda. Tai va, tai tiek apie Osorno. Wow. Daugiau telefonų nereikės filmuoti, nebijokit. Tokio tragiško garso nebus. Nes dabar turiu 2 GoPro kišeniai ir kamerytę šitą. Bet esmė tame, dėl ko GoPro užlinko. Ne GoPro užlinko. GoPro turi tokią įdą, kad jeigu kažkoksai vienas paskutinis failas susikoruptina filmuotas, jisai nebeleidžia daugiau filmuoti. Ir man leido GoPro įsijungti, bet tada automatiškai išmeta You need to format SD card. Jeigu tą mygtuką paspaudė OK, visą medžiagą ištrina. Aš sakiau, fuck it, aš nenoriu, kad ištrintų. Todėl pradėjau su telefonu filmuoti. Tai man ne tiek, kiek baterijos nusėdo. Jos buvo pusė, net pilnos. Bet tiesiog reikėjo kitą kortelę turėti. Būčiau pakeitęs kortelę, būtų leidę filmuoti. Dabar dėl visų pikto abi GoPro įsidėjau. Tai va, o dėl subtitrų angliškų, kada nors ateity, manau taip, aš manau, kada ateity gal netolimoj susirasiu žmogų ir duosiu jam užduoti. Skandinavijai, Dunojui, gal ir senesniem kelionėm, gal Bali, gal Afrikai, žodžiu. Visiems vlogam sudėti titrus. Tiesiog duoti redagavimo titrų prieigą prie mano akaunto. Nes taip, dabar YouTube'as panaikino tą sąlygą, kad tipo, kiekvienas žmogus gali tau uždėti titrus. Anksčiau tai buvo. Dabar jau koksai keli mėnesiai panaikinta šitą funkciją. Tai tu tiesiog turi pridėti kažkokį specifinį žmogų, kuris gali tau pridėti titrus. Tai aš manau, surasiu tokį žmogų ir kuris apsims šitų darbų na, mano visų vlogų sudėti titrus. Čia jaučiu, bus kokių metų arba 2 metų darbas. Neįsivaizduoju net kiek. Nes mano YouTube'ai kanaliai yra virš 800 vlogų. Bet kokio atveju mano ateityje bus ant visų vlogų angliški titrai. Dabar kol kas aš užsiėmęs rimtesniais dalykais. Na, po truputį medžių viršūnės tik tai splikėja. Einam link viršaus. O, bet va, pėtsukų yra. Kažkas eita. Gal čia tie iš džipų.
Gubriai tik iššokė. Eina savo. Nors čia atrodo, kad jau man pabaiga, bet dar man ir šiaip reikia mažai sukilti. Žiūrėkit, sodai čia nais. Serbentėlė auga. Tik jau paukščių nuvalgyti. Va, man ten reikia atsidūrti. Let's go. Olia. Olia. Gracias. Olia. Olia. Nu va, šelteris. Apie šitą skaičiau. Čia kitas. Ten šaikavo palapinės pasistatė. Kempina. Aš nekempinsiu. Tiesiai viršūnė šauna. Nemažas paukštis. Matau vėžės, arba čia fatbike'o dviračio, neaišku elektrinio ar ne, arba kokio motocrossinio. Nu, panašu fatbike'o. Vienas savo. Yra be pročių. Čia atsigabent dviratį. Nebent kažkuris taip per aplinkų varė. Sunku pasakyti. Bet iš visur mane supa ugnikalniai. Kalnai, ugnikalniai, ugnies ir ledo žemė čia. Viskas. Žolės zona praėjau laukų. Tolumoj liko trobelė. Ir kempingas. Girdžiu ten tolumoj ir šūkuoja kažkas. Panašu, kad ne vienas aš ant kalno. Va ten chimpybė. Kažkaip smagiau, jaukiau. Vartai buvo uždaryti, reikėjo ilgiau žygiuoti tas dalykas. Paskui dar susiskambinau su draugu, tai irgi. Stabtelėjau kažkaip neskubu šiandien. Nėra ko plėšytis dar. Tikiuosi valandėlę pusantros ir būsim kažkur prie viršūnės. Ką laikas pereiti, perėjo. Čia turbūt, kai lyja, tai neblogai nuteka vandenukas. Čia sniegas aptirpęs taip stipriai. Ok. Pereisim. Kylam, pabiškiai, žingsnis po žingsnio, reiko apie 200 metrų sukilti, priekį matau žmonės irgi kyla, man dabar reikia perečytus akmenis ir užkiltam tas breunas, tada breuna tiesiai į kairę ir ten slepiasi viršūnė, pareita breuna. Jei nemažai nuėjau. Iški vėjukas yra, bet lengvas. Tenais trobelė. Vos matosi. Kiekvienas ugnikalnis turi savo sunkumų. Šitas sunkus tom, kad karšta. Jo. Nebogala kaip įklėlė. Ir tas toksai stabilus, bet status ir stabilus kopimas į viršų irgi sekina. Aišku, gerai tai, kad nėra kažkokių kritulių, vėjo didelio, rūko, tai tas labai fainai. Kopimui kur kas daugiau komforto. Puja, kuja!
Guys, here you took your bike from where? From camping? Yeah. From cabin? Or from the street? First from the street, I guess. Yeah. Damn. In one day? In one day we come to the by cabin. Uh-huh. And now downhill, right? Yeah. But it's electric? Half. Half electric. Yeah. Whoa. So which way are you planning to go down? This way? Yeah. The same way? Almost. Almost. Yeah, almost. Whoa, that's crazy. Into the flat place and then we're going to change the road. Okay. In a very loose part with like a huge climb with loose rocks. Then we're going like straight down. Whoa, that's crazy. Where are you from? Lithuania. Oh, nice. Yeah. And you come here alone? Yeah. Nice. Cool. Yeah. One of the best places here. It's really beautiful, yeah. Yesterday I was on Osorno. Yeah. This one is Osorno? No, the big one. The big one? Yeah. This one, yeah, I was on yesterday. Not the day before. Then Kalbuko, Chaitan. Then this one. Cool. Yeah, tomorrow or day after tomorrow we're going to Villarica. Villarica? Yeah, okay. That is the... That one? It's a Machu Huenco. Yeah, I see. That one is the Villarica. Villarica volcano. No, it's a Machu Huenco. Yes, sir, Yadra. No, that's far away. It's a Lanin. Villarica. Sí, bueno. Villarica no se ve. ¿Y el Lanin es gigante? Okay, guys, so I think I can take drone shots for you. I have drone. Ah, Felipe. So when you start getting down, I can fly the drone with you. Perfect. Oh, nice. So give me your one of email. I'll send the footage. Wait. Uno momento. And your name is? Auris. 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 Auris, yeah. Auris. And... What you will do? You will... There is my Instagram, my... Wow, que crateres, chaka! 2 kilometrai. Ir viduje net yra kažkokia mini laguna. Mėlynuoja. Mėlynuoja. Geras. Nu ką, reikia pasiruošti droną, šaipai. So it's not the first time for you guys, right? First time? Yeah. From the mountain, from the volcano? Here. Ah, here, but doing like downhills. In big mountains? Yeah. For me, yeah. Yeah? First time to... Yeah, desde ahí no puede llegar de frente. Yeah, we want to make all the volcanoes in MTV bicycle. Whoa. This is the first of... A lot of them. Good beginning. Good luck, guys. Good luck.
kosmosas, kosmosas, eina savo. Ta prasme, eina savo kraterio dydžio ir eina savo sutik tokius va, įdomi žmonės. Nu, tikrai nerealiai. Drono kadreliai, super, jie irgi su droneliu skrido. Ir užtrukau visai nemažai, 6 geras valandas. Truputį daugiau nei 6 valandos. Ir va, tik taisi 2-2. 2-2, 3-2. Toksai yra aukštis Pujekoje ugnikalnio. Ir jisai paskutinį kartą išsiveržė 2012 metais. Ir vienas iš vaikinukų sakė, tai būtent įsiveržė ne šitas krateris, o kitas krateris. Čia yra, kaip supranta, du krateriai šito ugnikalnio. Ir va ta juoda magma. Ten sustingusi jau lava. Tai kiek domėjausi, buvo pelenų pliūpsnis į orą net 8 km. Tai grybukas normaliai šoktelėjo. Jo, krateris išties įspūdingas. Turbūt galima vadinti pietų Čilės perlu. Kai būna šaltesnės oro sąlygos, daugiau sniego, tai galima čia sniegu užkopti ledu su katėm. Na, bet kaip patys matot, beveik viskas nutirpia. Tai va ta birių aliena. Ir karštis ir lėmė, kad 6 valandėlės iki čianais. Nu, bet verta, dėl tokio grožio verta. Na, o va tenais jau Argentina. Ten jau Argentina. Pasienis siena per kalnus. Na, dabar tai paskaičiavau. Nu, taip, aš taip grubiai įsivaizduoju. Nuo čianais iki trobelės, va ten per vidurį trobelė. Aš manau, kokia 1,5 valandos, 2. Jo, nes čia gan paprastas nusileidimas bus. Ir nuo trobelės iki mašinos dar kokia 1,5. Nu, tai 3-4 valandos nusileidimo. Žodžiu, ilgiau negu į Osorno. Jo, tai tas va įsikišęs yra Osorno, o už jo yra Kalbuko. Čia kiti ugnikalniai. Šitas ugnikalnis, sakė, yra pasienis su Argentina. Nu ką, ketvirtas ugnikalnis įveiktas. Čaiteno, Kalbuko, Osorno ir Pujekoje. Sekantis Vilarika. Pats aktyviausias ugnikalnis Čilėje. Pirma, nuo šito reik dar nusileisti. Na ką, Pujekoje. Ačiū už grožį, ačiū už orą. Bet mums jau reikia judėti. Ir ačiū jums, kad keliaujate su manimi. Čia ir fainai. Ja, jo, bet turim judėti. Kaip ten yra posakis. Į kalnus nėra būtina užlipti, bet būtina nusileisti. Tai va, šitą vietą man dabar rodė Garminas 2-2-4-2. 4-1, 4-3, 4-2. Tai va, žodžiu. Čiau, gamtos grožį ir žiūrėk, nesuspro. Tai tie vaikinukai sakė, nori čia daug tų ugnikalnių padaryti, va būtent su dviračiais downhillą. Kaip lemba kosmosas. Reik daug jėgų, daug pasiryžimo. Na, bet aišku, kai komanda gal tas toksai grupinė jėga, motivacija yra stipriau negu vienas tenai su to dviračiu kilti. Nepulkit manęs. Nu va, aplenkiau dviratininkus. Jau neblogas kilo turi leistis. Aišku, čia birus gruntas labai smagiai slysta kojos. O čia tu ir trobelė. Tai aš dar tik tais leidžiuosi pusvalandį. 31 minutę. Žiūrėkit, iki trobelės gal net 1,5 valandos nebus. Gal tik valandėlė.
Nu štai, trobelė. Šaika. Suvažiavus. Taip. Tai nuo trobelės iki ugnikalnio viršukalnės tenais 3-4 valandos. O nuo viršukalnės iki čianais gavosi 45 minutės. 45 minutės nusileisti. Apie 1000 kilometrų, 1000 metrų. Dabar lendam į mišką, miško leisimės. You are leaving today? Yeah. Okay, good luck guys. I will send the footage on your email. Nice. Yeah. He's a blogger too. You can't share famous blogger too. All right. You going outside? Yeah, to the street. My car is by the street. So yeah. So good luck. Yeah, thanks. So what is the next volcano for you? We don't know right now. How many days do you have for this project? No, it's not like a project, only for fun. For fun. Yeah. So it's like whole days for you. Yeah. In the weekends we like to do this kind of crazy stuff. Cool. Hello. Cheers. Kari? This is beer? Yeah. No, now I'm drinking beer. Okay. Okay, yeah, good luck guys. And see ya. Maybe next time in Chile. Yeah. You come to Puerto Varas, we live there. You live in Puerto Varas? Yeah. Okay. Best place in Patagonia. Ciao, ciao. O, aš ir gali irgi pabalnoti paralonu. Puh, reikia greičiau lysti tą mišką, nes aš tuoj sudegsiu. Čia vėjas dingo, saulė kaip pleškino, tai pleškino. Bičiukai turi 2 mėnesius palakstyti po kalnais, nuo kalnų. O šiaip sakė, kiekvieną savaitgalį tai balaksto. Nu jo, kai esi Čilėj, tokių hobių gali turėti. Lietuvoje biškį sunkiau. Na ir bet kokiu atveju, šitas haikas, šitas ugnikalnis ne tik atfainas, pats iš savęs, kad ugnikalnis gražus, bet va, ir turėjau retą progą su dronu praskristi downhillu, tarp nenufilmuot downhillą. Dar tokį, sakyčiau, pakankamai ekstrim, ne šiaip kažkokį kleboniškį. Tai irgi man, kaip dronų skraidytojui, tai visai nebloga patirtis. Štai, mašiniukas yra, Tai jo, jeigu būčiau tenais palikęs mašiną, kur tie džipai, tai kokią valandą laiko tikrai susitaupo kopiant. Kokią valandą laiko susitaupo, va ir viršūnė. Tai atgal per 2,5 grubiai. Jo, normaliai užtrukau šią su šito žygeliu. O visas žygis. Bam, 9,6 minutės, 19 km. Jo. Stop tracking. Fuh. Jau vėloka Lietuvoj. Sėdi mašiną montuoti vlogo. Viską sumontavau vlogą, biškį toksai fazijai buvau, toks, bet sumontavau, viskas good. Tik dabar jau yra 8, tai 9, 10, 11, 12, pirma, pas jis dabar pirma nakties, o pas mane dar net no service, dega telefone, tai vadinas net paprasto žinutės negaliu išsiųsti. Tai važiuojam, gaudyt ryšio. Ir to pačiu link Vilarikos ugnikalnio. Kažkur kelyje staptelsiu tą internetą pagauti ir žiūrėsiu, kaip čia kas kur. Nes dabar toksai biškiai išskridęs. Nu, patys suprantat, 9,5 valandos ant kojų. Tai bičiuliai, kur kas viskas blogiau nėra. Čia ne šiaip nėra service. Žodžiu, situacija tokia.
Man prieš kokias 4 dienas gavau žinutę į telefoną, prašome priregistruoti telefoną, patį telefoną. Arba jūsų SIM kortelė bus užblokuota, kažkas tai tokio. Čia gavau iš pačio operatoriaus į telefoną. Nu gerai, nuėjau tą webą. Ten paprašė, iš kur telefonas pirktas, ar gautas dovanų, jeigu pirktas, tai reik pridėti čekį. Kitas dalykas, prašė telefono numerio ir taip pat e-mail telefono kodo, žinoma, Čilės atvykimo vieta, ta prasme, kada į Čilę atvykau, vardas pavardė, paso numeris, žodžiu, toks blankelis. Nusiunčiau, gavau žinutę, kad per 24 valandas jie sureaguos ir duos atsakymą. Bet šitas visas dalykas yra, dabar aš nekėjau su Viktorija, tam, kad valdžia galėtų atsiųsti pranešimą, jeigu vyktų evakuacija dėl ugnikalnio įsiveržimo, kažkas tai tokio, ar žemės drebėjimo. Ir šiandien man vidurdienį nusprogo abi dvi kortelės. Tiek Entelis, tiek Movistar, no service. Ne šiaip, kad nėra interneto, o tiesiog jokio ryšio. Ir aš jau prikirpau, kad kažkas čia bus su tuom susiję. Ir dabar dar šiandien va ryte gavau žinutę, kad įvyko klaida, nepakanka duomenų. Ir žodžiu, nu tipo reik naujai užpildyti ir aš dabar visiškai be interneto. Tai nuvariau kios kelią. Galvau, kad užblokavo korteles. Nusipirkau kortelę Movistaro su tenais megabaitais kažkiek ar kiek ten tų gigų. Niekas neveikia. No service. Tada aš jau iš jūsų už galvos susiėmęs ir parodžiau tą žinutę. Ta kasininkė sako, tai tipo čia todėl, kad po mėnesio laiko, ta prasme, turi turėti telefoną pirktą Čilėje. Aš toks, what the fuck? Ir tada dar sakau, gal gali pašėrinti savo Wi-Fi'us interneto, kad paskambinčiau, tai va, pašėrino. Ir realiai stovėjau su Maikutė laukė, ten kalbėjau su Viktorija. Tai jinai sakė, čia nesąmonė yra, ta prasme, gali šitą dalyką priregistruoti ir viskas ok, ir tavo telefonas veiks ir nereikės pirkti Čilėje. Tai pasakiau modelį, nusinčiau dar paso štampą, bilietus lėktuvo. Ir nu dabar jie išsiuntė, naujai užpildė, sako, gal tu padarei klaidą ir paspaudi, kad telefoną pirkai. Ir tada, jeigu pirkai, tada reik dar pridėti telefoną čekį pirkimo, žodžiu, pievo. O jeigu spaudi, kad dovanota, tai tau tada nereikia pridėti čekio. Tai visą informaciją nuo paskutinių minučių nusiunčiau, nes ta moteris, kuri man čia ir nuo interneto jau išvažiavo, viskas. Sėdžiu visiškai be interneto, ta prasme. Ir ne tai, kad gali va čia kažkur susirasti, įsidėti kortelį ir turėsi interneto. Ne, jokia kortelė neveikia. Tai užsižymėjau miestą Pukoną. Pukone yra ir Intelis, ir Movistaro ofisai, ir sakė, tenais gali sutvarkyti. Ir tuo pačiu Pukonas yra man prie pat Vilariko su ugnikalniu, kurį kopsiu. Tai man dabar yra iki vietos 3 valandos kiem vieną minutę ir dabar viskas yra offline, tai čia nieko nereikia išjungti, nes paskui pasiklysiu, ta prasme. Nežinau, kiek iš jūsų čia suprato, ką aš ant greitųjų sumaliau, bet tiesiog deep shit sėdžiu apie internetą. Ir čia ne kiek tas vlogas, ar ten Instagramas, ar dar kažką, bet ta prasme navigacija, važiuot. Nu, aš turiu offline'inį, bet vis tiek, nu, blembački. Ir va tai va. Dingo šiandien. Šiandien dar ryte dar buvo. Ir praėjo 2 paros. Ir šiaip praėjo lygiai mėnesis, kada aš aktyvavau tą kortelę, kai nusipirkau Santiago. Aš jau galvojau, čia kažkas bus. Tai dabar jie išsiuntė Viktoriją. Visą tą, nu, mano vardu užpildė viską, nes aš nusinčiau paso fotkės ir panašiai. Tik esmė tame, kad jie vėl parašys žinutę, kad per 24 valandas ar panašiai patvirtins tik tais. Arba ras klaidą. Sakė Viktorijai, patvirtino per 3 dienas.
Tai dabar, kur iš tiesų internetą galėsiu pasigauti, tai kempinguose, kavinukėse, o važiuoti reik, nes čia ką, kelynę stovėsiu. Dar komendanto valanda. Deep shit. Nu, kadangi čia matau, kad čia žiauri dienelė. Ta prasme, su viskuom taip sukrito, tai matau, su vakarienė nieko čia nesigaus, nes dar kelyje. Tai kažką pasiekti čia iš degalinės. Užkasim. Google Maps dar veikia offline'iai. Laukia 15 laipsnių. O aš ant tiek dužęs, aš jau čia neatvažiuosiu šiandien iki puko, nu, prasme, reikės kažkur turbūt ekspromtus suknot kelią ir pasistatyti greit palapinį ir mėgot. Dar pavažiuosiu, nes aš dabar esu penktame kelyje, tai aš negaliu jame sustoti, turiu iš jo būtinai išvažiuoti, tai dabar dar 34 km iš jo, tada kažkur nusuksiu. Na štai. Čia nais prie pat va kelio. Čia kelias eina. Tai naktį įsidėsiu ausų kamštukus ir bus gerai. Čia kažkoks privatus keliukas eina, paskui ten nueina kažkokia vartai užsidaro. Čia spigliuota viela, čia irgi vartai užrakinti. Tenais niekur į griovį nueina kelias. Bet va šali kelia visai faina žalyti. Toks va kamputis po medeliu. A, galvoju, man jau visiškai dzin. Ir krendu čia nais. Pakely. O, biški padegiau. Čia kaklas. Statybininkas. Bet veidas nepadegė. Ir dabar taip galvoju, plemački. Mano Instagram'e paskutinį istoriją buvo viskas šaika pakuojusi, ruošiuosi į ugnikalnį ir viskas, ir dingo internetas. Parai laiko. Neįsivaizduoju, ką žmonės dabar galvoja. Kažkur nusiridinau. Noriu tai pabandysiu bent kokią kavinukį pasijungti internetą, kad vlogai kelt. Nu, reikia tą susitvarkyti telefoną priregistruoti. Tokia nesąmonė. Įkalsim vitaminų dozę, kad bent kažkiek atstatyt po šiandien tokios dienelės. Viskas, man jau chana. Iki ryto.